Brangioji, kodėl tu, va, toks klausimas, tik nesupyk, kodėl tu nebeskuti kojų, ką? Nu, mielasis, ar gyvendama su tavim aš supratau, kad tai vienintelis kailis, kurį galėsiu sau leisti. Gerulis, šitas geras. Pirmas pasimatymas, vyrukas kuklus, toks sėdi prie stalo, mergina, ir mergina visur, kur katiniukus per Facebooką rodo, ant desktopo telefono, katiniukai, viskas. Bičiukas sėdi taip, reikia kažkaip pitikt, sako, nu, aš irgi su gyvūnais dirbu kiekvieną dieną. Mergina sako, o, kaip faina, kaip miela, o ko tu užsiemi? Nu, aš mėsininkas Norfui. Teskime laidą. Mokslininkai išaiškino, kad moters svajonių vyras tai yra dažniausiai kažkieno jau buvęs ožys. Sako širdį, dieve, dieve, pabudau ryte visas, žinokit, su tokiom pagiriom ir policijos nuovadu, jūs duojat, šakės, reiks darbe nebegert. Dar apie darbą. Nu, šventiniuose vakarėliuose, žinai, aš savo kolegas visada fotografuoju nemokamai. Bet štai, vat, kai reik pašalinti nuotraukas, tai jau imu pinigus už tai. Sako, kaip man surasti darbą pagal specialybę? Aš baigiau katalikų tikybą. Nu, kaip surast man? Mokytojai nenori dirbti. Nu, sako, kur sekta? Jis galvojo, kad jį gamins kaip jo mama, bet deja, jį gėrė kaip jo tėtis. Skambutis, aišku, telefoną, bičiukas pakelia. Alo, sako, sveikas, Kestai, tai su gimtadieniu tave. O, ačiū labai, o kas čia skambina? Tavo neišsipildžiusi svajonė. Motociklas! Kreipimasis. Gerbiamas Google, prašau baig elgtis taip, lyg būtų mano žmona. Leisk man pabaigti sakinį prieš duodamas patarimus.